Nu va, viską susikrovėm, susiruošėm. Tai davė maisto. Į kainą įeina. Norėjo duoti ir kates, sakau, noriu savo išbandyti. Gerai, sako. Dabar ką dar tik pasiemu savo šalmą. Eikit, smagu išbandyti. Ir šiaip turėtų būti patogesnis nei tas bendras. Taip, mano šalmas čia nais. Po 8:15 rytas tobulas. Jokio vėjo, jokių debesų. Atvežė mus iki krioklio. Sakė, čia yra pusiaukelė. Nu ką, žygelis prasideda. Bet to, sakė, kaukas nusimsim. Ir tada bus geriau. Borkė, nešinalo laguna, polkuo. Borkė, nešinalo laguna, San Rafael. Beautiful view today. Yeah. Incredible. So up there is the high speed. High speed? Yeah, the north high speed. Huh. More than 100 kilometers just ice. Beautiful place. Chiquillo, ahora vamos a empezar a atravesar la primera parte de roca. Jo, augaliukai, tai grinai kaip iš jūros periodo parko. Nuo savo žmogaus dydžio. Tai iki kitos lentelės, kur nufilmavau, kaip ir galima pačiam ateiti. Aišku, tik susimokėjus parko mokestį, apie 5 €. O jau už lentelės, kaip ir aš, tipo tik tai su gidu. Aišku, dar čia, nes, kaip sakė, iki pačio ledyno dar apie 1 valandą tokio treilo. Tai iš tiesų saugu ir pačiam eiti tą treilą. Bet faktas, jeigu jau tave pagautų, kad čia eini, tai gali būti paskui reikalų. Realiai čia visur yra jau ledynas, tiesiog pasidengęs akmenim žvyru, toliau matosi, ir čia viskas nutirpia pagrindė, todėl tie visi luitai ir voliojasi. Can you explain a little bit English? Yeah, a little bit. Yeah. Have you ever walked in ice, on ice? No. I was in Norway, I was close to the glacier, but I never been at the top. Yeah? The first time? Yeah, the first time. Nice. So, before some years there was everywhere ice on there, right? Yeah, but the glacier smelt all the year. Yeah. The same in all over the world. Yeah. Global warm and it's a natural process in the world. Yeah. This year the glacier smelt more fast than other years. 20 centimeters in one day.
Wow. Yeah. 26 meters. We think in the 14 years more, the glacier is gone. Hmm. This place, 5 years ago, is in 30 minutes. 30 minutes. Yeah. Now it's 1 hour. 1 hour. How? My work is not. Here you can see the ice. True ice. Yeah, black ice. Black ice. Yeah. Yeah. For Sprite. Yeah. So under all these rocks, gravel, just ice. Yeah, just ice. In their place, over there? Yeah, I see. Yeah, it's 18, over, yeah, 18 meters. 18 meters. Too deep. Uh-huh. Yeah. So he didn't make it? Yeah. He have problems with the height. Yeah. Yeah. Height, yeah. So he just fell somewhere or? Oh, sorry. So he fell from rocks or something? Yeah. With the rocks. Tai va, vienas žmogus žuvo ant Okos de Salado. Puikiai motyvacinė kalba prieš kopiant į jį. Nu, tokie tie kalnai. Taip, tai va šito gražuolio ledinėlio kiekvieną dieną nutirpsta po 20 cm, kaip sakė. Tai čia tiems, kas netiki, kad globalinis atšilimas tikrai yra ir jisai vyksta. O tą va distanciją aš nuskridau rekordinį skaičių, 3 km. 3 km nuskridau ir be jokių trikdžių visiškai stabiliai. Labai kažkaip šiandien gerai čiliai palidovo, gal gaudo tas dronas, nesuprasė, iš kur kliučių nėra. Bet lyginant ar Dunojui, ar Skandinavijoje irgi buvo tokių vietų, kur skrendi ir jokių kliučių nėra. Ir laukai, ir dar kas nors. Arba ten, kur net irgi labai didelių civilizacijų nėra. Ir vis tiek po kokių 800-900 metrų jau dronas pradeda taip jau striginėti, o čia iš ledyno 3 km. Eik tu savo. Matas kaip teka.
Gaila, neišeina perteikti mastelio per kamerą. Ledas. Wow. Net nematau pabaigos. Tai sakė, kad ledynas tirpsta visus ištisus metus, vasarą, pavasarį, žiemą, rudenį. Visus sezonus ledynas tirpsta. Nėra tokio sezono, kad apstotų tirpimas, ar tarkim, žiema būtų tokia stipri, kad tas ledynas vėl užaugtų, taip jau nėra. Kaip ir Norvegijai. O šiaip temperatūros tenais nėra didelės. Čionais žiema apie 5, minus 1 laipsnį, taip maždaug aplink 0. Bent miestelį, kaip čionais nežinau, bet esmė tame, kad žiemos nėra per šalčiausias ir ledyno jau negražino. Batonėlis slydo ir atsitrenkė į akmenį. Reikia paimti. Tik atsargiai. I can't believe it. It's closed? Huh? It's closed? No, no, I dropped. And accidentally, it's yours. It's mine. And, and hit to that rock. I thought it was there. No. I risked my life to take that. The sweet. Don't do that again. Please. Yeah, I'll try. It's worth it. Un pie siempre separado del otro, dándole una angulación hacia afuera con los pies, así de las partes planas. Normalmente cuando uno camina las partes planas, evito juntar los pies, así es muy fácil tropezarme con el pie opuesto y generar una caída. En este tipo de terreno, si se dan cuenta, es súper duro. Así que eso. Evitar juntar los pies al caminar, recordar eso cada vez que vayamos avanzando. Vamos a avanzar un poco más allá y les voy a explicar cómo vamos a subir y bajar de forma correcta con el trampolín. ¿Okay? Esto ya se llama molinos glaciares. Molinos glaciares. Sí, parten con una roca que hace un agujero y esa roca, bueno, ese agujero le entra agua, lo continúa bajando, baja, hasta que... No deja de ser bonito. I wanted to ask what your colleagues said about the ice and this place. So that tube is for check how fast go melting. Is melting the glacier. So the people, the scientific person put that tube 1 week ago. Yeah, it's what, like 1 meter in 1 week. Go super fast, like 10 or 15 centimeters for a day, sometimes more. And this, that tube have 12 meters down.
12 meters down. Yeah. And the last tube was completely out of the ice in 4 months. 12 meters in 4 months. Super fast. All Whoa. The glacier in the south of Chile is like this. It smells for years, 20 meters, 35 meters. Super fast. Yeah. Crazy. Yeah. Another thing. Always all the spice on the ice. All the spice. If you want to go up here, all the spice. Like this, yeah. Working. Like this, yes. Like this. Mm-hmm. It's auto, so just one press. Yeah. It's easier without backpack. Huh? It's easier without the backpack. Okay. Perfect. More inside. Nerealiai atrodo. Žiauri nerealiai. Visur urvai. Tirpsta viskas, visur čiurlena. Katės gerai veikia. Sakė, eisim dabar į gražų urvą. Nice. Bus įdomu. Nice and sad view. Yeah. Sad big because smell. Yeah. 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 So fast, very fast. Very fast. Yeah. This cave maybe in 1 week more is gone. The first in 1 week more is gone. Yeah. Yeah. Jesus. Yeah. So you have all the time searching for new spots. Yeah. All the time. It's my job. Yeah. Very funny. So you're going almost every day? Yeah, every day. Every day? Yeah. 7 days in a week. Whoa. 24/7. Yeah. Truputis fotosesijos. Eina savo. Sakė, šito urbo už savaitės neliks. Thank you.
what is the name of the river? Of the river? The river you did the trip. Danube. Danube. Ah, Danube. Okay. This is the second longest river in the Europe. Okay. The first one is Volga, but it's in Russia, and I don't know the language, so I choose Danube. I'm from Spain. Uh-huh. She was climbing there. Nice. Well, like 1 year ago, she climbed alone the wall. Yeah. 1,000 meters in 33 days. Wow. Completely alone, without GPS, without telephone, nothing. Just yourself. Crazy, yeah? But with equipment, ropes? With equipment. But without... She carried all the stuff from the car, and five times, I think, and then climbing 33 days, in total 54 days. Silvia Vidal. Crazy woman, very strong. Yeah. Oh. This. Right now I'm feeling younger. Gracias. Viskas, kačių nebereikia. Grįžtam ant žemės pusiau. Dar ledas, bet to jau prasidės. Žvyras, akmenys. Štai va toks buvo Exploradorės ledynas. Kosminis. Dienelė užskaityta. Dabar jau tuo link 4:30. Valandėlės kapsi dar, kol grįšim. Tada žiūrėsim kaip vėjas, kaip kas. Ir derinsim tą baidarę, kad plaukti į urvus. Čiau, čiau. Čiau, čiau. Susitvarkėm, apsipakavom, parvežė ir sakau aš tam gidui, žiūrėkit, mačiau, kad nu, jisai man siūlė naudoti savo kates, nu, prasme, tas bendro naudojimo kates. Sakau, ne, aš noriu savo išbandyti ir jų visos katės tokiuose maišiukuose, nu, toksai medžiaginis, žiauriai geras, nes šiaip katės yra aštrios ir labai lengvai gali pradurti ir sugadinti tavo turinį tašiai. Sakau, gal turite tų maišiukų kokių senų ar dar kažką, nupirkčiau, sakau. Jo, sako, turiu, kaip tik žinai. Tai va, atvarė su dviračiu. Va, atvežė tokį maišiuką, žiauri fainai, fainas gidas, davė informacijos dėl ugnikalnių, tai padovanojau jam vieną marškinėlių. Turiu dar va vienus, turiu dviejus marškinėlius ir jie neklystų vieną džemperį dovanų, va tokiems žmonėms, kur man labai pagelbė, tai va, vieną juodą daviau žmogui, sakė, atsiųs selfie. Viskas, dabar pavalgom, leikiu greit užkasiu kokį va kavinukę, jau čia gamintis nėra laiko, bet oras labai geras, ežeras, tykus, ramus. Biškiai dar pavargęs nuo ledynų, bet šiaip geras vaibas, tai reikia išnaudoti tą orą. Ir pavalgau, iškart varau pasimbaidarę ir plaukiam. Va, matot, tyku ramu, tyku ramu. Labai geras oras, labai bus smagu su baidarė.
Tai sveiki bičiuliai, mane sieną nepaleido, davė instruktorių, nusakau gerai, plaukiam. Iš tiesų tai nelabai norėjo manęs leisti plaukti, sako, tai ką, jau tamsu viskas, sakau, neviniojam į vatą, plaukiam tiesiog. Vaizdai, tai kosminiai. Sako, ką, vienas plauksė su dvivietė baidarė. Sakau, turiu patirties truputį. Sakė, šitam akmeniu yra 300 milijonų metų. 300 million years, right? Yeah, 300 million years. This is the metamorphic rock. Second more biggest fresh water in the South America. Wow. The second biggest? The second biggest, yes. The more biggest is the Titicaca Lake in Peru and Bolivia. The national lake. So this lake is totally drinkable. Yeah. For sure. Yeah. The people from here drinking water. Yeah. So how long you're working as a guide here? So long? Sorry? Yeah. How long you're working here as a guide? Three years. In the lake. Before other work in the mountain. In the north. Region del Biobío. So we're now 3 years of paddling. Yeah, 3 years paddling here in Bayamansa. But only in seasons, right? And after season? 3 years of mountain. Mountain glacier. Kaip žemai skrenda. Eik tu savo. Jo, man jau reikia apsivalyti kamerą. Matote, ne? Taškelį yra. This is typical? Yeah. I mean, that he flies so low altitude? Yeah. This is typical? Jo, reikės apsivalyti objektyvą, va, matot. Čia yra ne objektyvą, o kažkaip reikia išsivalyti sensorių kameros. Čia va yra, dar čia kažkur vidury va matau. Čia dar pritrupėjo čia man. Blogiausia tai, kad nelabai turiu įrangos.
reikia teptuko tokio specialaus. Būna dar tokie geliai, gel. Po tą gelį taip priglaudi, jis toks minkštas ir jis prisiklijuoja prie jo dulkės tos nešvarumai. Ir pompelė. Tai reikės didesnė mieste susirasti kamerų parduotuvę ir nusipirkti tą komplektuką. Dar pabandysiu pats prapūsti lengvai. Paklausiau, sakau, koks yra perimetras šitą ežerą. Nu, jeigu norėčiau plaukti aplinkui jį, sakė 1850 km aplink ežeriuką. Normaliai ką, 2 mėnesius kapoja aplink ežerą. Su palapinė viską, netupinė reikia, o ežeras tai tikrai gražus. Čia jau nėra ką ir kalbėti, su kalnais, kalveliais, uolienom ir žydrų vandeniu. Tai čia pasaka, vos ne 2000 km aplink ežeriuką. Fainai, fainai. Nu va, lengvai, greitai, smagiai. Taip panašiai ir tikėjausi, aišku, nesitikėjau, kad teks su gidu plaukti. Taip kaip biškį norėjusi vienam pačilint. Iš kitos pusės aš labai suprantu juos, nes įsivaizduokit, atvaro kokią kompaniją, pasiėmė 5 baidarės ir išplaukė kokiam 5 valandom. O čia klientai tai sukasi. Tai gidas aprodo, nu viskas. Laikas namo. Bet šiaip užteko, pasiplaukiam. O vakarinis vaizdas tai bombinis. Jo, tikrai fainai. 25 kainavo kajakas. Ką, lekiam į kempingą susirinkt daiktų. Nu ką, viskas supakuota, viskas susidėjau, palapinę susirinkau, dulkės nenuvalytos, aišku. Viskas yra, paskui apsitvarkysiu gražiau. Tai palieku Puente Tranquilo miestą, Tranquilo. Buvo fainai ledynai, baidarė, raftingas. Nu, raftingas kita mieste, bet still. Jo, tai viskas, nėra ko laukti, kadangi dar plus kilimėlis progas pas mane, tai sėdu į mašiną ir raukiu į šiaurę. Nežinau, kiek važiuosiu. Važiuosiu tol, kol akis visiškai sulips, tada kažkur jaučiu stosi keli biškį pasnaust mašinai. Ir iki tol, kol davažiuosiu, nu, užsidėk šviesą. Iki tol, kol davažiuosiu tą miestą, kur galiu nusipirkti kilimėlį. Jo, tai manau, čia aš davažiuosiu jį vis tiek. Anksčiau ir vėliau. Bakas pilnas, tai ačiū, kad buvot, tikiuosi vlogas patiko, diena buvo bombinė. Tokia, pagalvojus, tai iš jūsų išsunkinti ryte atsikėliai, damušiau vlogą montuoti, tada ledynas, po ledyno iš karto baidarė, dabar viską susipakavau ir į kelią, bombikė, nu bet paskui palsėsiu. Tai va, ačiū, kad prenumeruojat ir kaip visą laiką susimatom rytoj šaiką. Čiau.